тигрюк обличчя. Кичатий вони. Ось остаток обличчя. Ir šie 1863 metais ėjo bažnytinė procesija į Kauną. Bet buvo sulaikyta ties Nemunu. Ar kariuomenė jų nepraleido į Kauno miestą. Nepriklausomybės paminklas pažėras. Per visas keliones man tenka jau antras įk pažėrus. Liau, pirmas įk naktiniam. Dabar taigi, Smailių kaime keliaujam ir atėjom patikrinti, ar tikrai yra tokie sukilėlių ar sukilimo laikus menantį nuvardusio pušės. Matau, kad panašiai ten kamienas yra nuvirtęs. Prieš kiek metų jie nuvirtas. Čia rinkdavo sukilėlį, einam pažiūrėti iš arčiau. Čia daug legendų rašoma, kad galbūt Maro kapeliai buvo, galbūt Napoleono kariai palaidoti, kad sukilėliai rinkosi konkrečiai tokio sukilėlio. Prisimenu tik inicialus J ir S. Lygi inicialai buvo išraižyti. Atsirėmusi šakom mergulį.
mąstymas, kad šita pušis nulūžo daugiau nei prieš 10 metų. Net jos kelmų čia nematyti, iš kurin čia švirka. Priaugė kažkokį gyvūnų medžių. Jau trešta, trešta ir dar po 10 metų turbūt nebus nežymės. Tik tas kalnelis toksai. Taip toli nuvirtusios pušies. Tokių vienišų medžių grupėje yra kryžis. Galbūt čia sodyba netoli. Šiandien turiu norą sugrįžti namo. Kujagalių kaime, čia tarp miškų. Einu pro šalį ir žiū. Medžių sena koplytėlė, viskas išbirėjo. O kamieno starumo kokie 3 metrai apimties. Tai šiuo skilės, du kaimenai ir taip toliau. Kas čia per medis, tai... Klevas, ne klevas. Bet įdomi atrodo. Tik kelios sodybos. Gal ir gyvena žmonės. O čia pat laukuosiu. Išrašau juostelę partizanų rėmėjams. Gal neįlūšim čia. Važiuoja darbo dienom ir dar kažkada. Apasi, kalbėjimu. Dingo šuo, bet aš ką tik mačiau perbėgant juodą kažkokį padarą.
kaip jums tokie takai. Neblogi. Baigiu išeiti iš miško, bet dievai palankus mums. Gal galima praeiti? Oi, nepulk. Nei kas. Aušininkai, varpininkai. Sukilimo lietuvių Gilbardžio kovų joje dalyvio poetai. Andriaus Vištiliausko gimtiniai. Atminti šitas paminklas. Dobrėnų kaimą.